Pirmadienio gruodžio 5 dienos laidoje Tarptautinė neįgaliųjų diena pasidalinta sunkumais ir rūpesčiais bei pasidžiaugta bendrais projektais ir šventėmis. Pirminio sveikatos priežiūros centro vaikų poliklinikoje įžiebta kalėdų eglutė. Kėdainių Triobet krepšininkai įtemptose ir permainingose rungtynėse įveikė Pasvalio pieno žvaigždes. Tarptautinę neįgaliųjų dieną kėdainiečiai minėjo kultūros centre, kur puikavosi vienokia ir kitokia negalė turinčių žmonių sukurtų darbų paroda, buvo rodomas Kėdainių bendruomenės socialinio centro darbuotojų ir lankytojų muzikinis spektaklis Obolių maišas, o sveikatos ir ištvermės neįgaliesiems ir socialinių įstaigų darbuotojams linkėjo rajono vadovai bei svečiai. Kai aš lankausi socialiniuose centruose, tai iš tiesų matau, kad neįgalieji žmonės mūsų rajone turi sąlygas bendrauti, turi sąlygas kūrybai, saviraiškai ir tas akivaizdžiai matosi. Matosi per tą gražą, kurią mes iš ties gauname iš jųjų. Ir matau, kad mūsų ir mieste yra jo nekeičiasi supratimas apie neįgaliųjų žmonių galimybės, jų gyvenimą, nes jų dalyvavimas spektakliuose, kūrimas, pasirodymai, kūrybiniai darbai, kurių išties pilni centrai, pilnas bendruomenės centras, rodo, kad neįgalieji nestokoja idėjų ir neįgalumas netrukdo gyventi pilnavertį, įdomų ir prasmingą gyvenimą. Ir manau, kad per rajono savivaldybę, va štai ir bendruomenės centrų, ir socialinių centrų, ir slaugos namų išlaikymas, tegul ir kainuoja didelius pinigus ir kaip kartais mums ir prikiša, sako, kitos savivaldybės neturi tiek va štai tokios socialinės pagalbos įstaigų, bet šiandien jie yra pilni, jie yra reikalingi. Tai yra skirta žmonėms ir aš džiaugiuosi, kad mes nors tuo galime prisidėti ir pagelbinti mūsų rajonų žmonėms. Kėdainių neįgaliųjų draugijos vadovė Vitana Unčikienė sakė, kad negalę turinti žmonės privalo ne tik nugalėti savo fizinius skausmus ir liūdnas nerimo mintis, bet ir surasti jėgų pagelbėti kitiems draugijos nariams. Todėl bendri projektai, šventės ir kelionės yra pačios šviesiausios šios bendruomenės akimirkos. Neįgaliųjų dienos proga. Noriu visus pasveikinti neįgaliuosius su šita mūsų švente, palinkyti stiprybės, sveikatos. Draugijoje dabar yra 892 nariai. Žinoma, yra sunkiai sergančių narių. Šiemet mes turim daugiau sunkiai sergančių vaikelių, labai sunkiai sergančių. Tai Martinukas, Mantas, Tomas, tie, kurie džiugas, kurie tikrai labai labai reikalinga ir artimųjų pagalba, ir mūsų pagalba draugijos. Pagrindė ir transporto paslaugas mes jiem teikiame. Būna visokie renginiai, važiuojam ir į kitus rajonus ir į parodas, dalyvavom Kaziuko mūgiai, dalyvavom, vat ir dabar šiandien mūsų darbai yra Žalgirio arenoje. Dar labai džiaugiamės, kad labai daug radom rėmėjų, kurie mums labai padeda, neįgaliesiems tos paramos tikrai reikia, ne tik tai materialinės, bet ir moralinės. Tai vat, kad ir neįgaliųjų dienos progas organizavom neįgaliesiems išvyką į Kauno muzikinį teatrą. Vyko net 50 neįgaliųjų ir klausėmės muziklą, muzikos garsai, tai labai visiems patiko. Mus vežė mūsų nuolatinis autobusų vairuotojas, kurį nuomojam tą autobusą, tai Egidijus ir vežė nemokamai. Ta padarė labai didelę labdarą. Taip pat mus apdovanojo ūkininkas
Girdzijauskas atvežė labai daug kopūstų, burokėlių ir turim už ką pavalgyti, o susibūrėm kartu, renginių labai būna daug, beveik kiekvieną pirmadienį būna koks nors toks, nu, mažas renginukas. Ketvirtadienis literatų popietį būna, jie susirenka, mus pakviečia, vat, administracijos darbuotojus pakviečia paklausyti naujų eilėraščių, pabūti kartu. Nu, aš nežinau, viskas labai gerai. Kėdainių pirminio sveikatos priežiūros centro vaikų poliklinikoje mažiesiems ligoniukams buvo įžiebta kalėdų eglutė. Su gausia palyda ir dovanomis į šventę atvykęs kalėdų senelis pasveikino vaikus ir įstaigos darbuotojus artėjančių švenčių proga. Kartu dainavo ir šoko rateliu, bei džiaugėsi mažųjų eilėraštukais. Netruko ir dovanėlių, kuriomis kalėdų senelio palyda pavaišino visus dalyvavusius eglutės įžiebimo šventėje. Pirminio sveikatos priežiūros centro direktorė Audronė Rimkevičienė tikisi, kad gera nuotaika ir sveikata lydės mažuosius per visą šventinį laikotarpį. Nes svarbiausia ne dovanos, o nuoširdus ir draugiškas bendravimas. Visada, jau daug metų, gruodžio pirmą, įžiebėme glutę šitoj vietoj, visada kartu su mūsų mažaisiais pacientais. Ir labai tuo džiaugiamės, kad pirmi galim jiems tokią džiugę žinę pranešti, kad kalėdos artėja. Mums labai svarbu, kad vaikai ateitų čia nebijodami, žinodami, kad jie čia yra laukiami, čia jais bus pasirūpinta ir todėl ir eglutės įžiebimas yra skiriamas iš tikrųjų mūsų pacientam. Nu, šventės yra toks dalykas, kad turi būti geros sveikatos, vaikščioti po visokius pobūvius, tai būtent kokia yra situacija, sakykime? Kaip ir matėm, vaikų labai daug nėra. Reiškia, susirgamumų problemų dar tikrai neturi. Tai padidėja, tai sumažėja, bet tai jau susiję tikrai ne su tuo, kad gripas ateina ar dar kažkas. Kokias kalėdas, sakykime, jūs prisimenat iš vaikystės? Kokios buvo viltis? Kokios būdavo tos kalėdos? Sunku pasakyti, kiek metų praėjo ir kaip pasikeitė gyvenimas. Iš tikro, obolys ir saldainis buvo didžiausios kalėdų dovanos ir turbūt šventinė nuotaika buvo, gal, nežinau, atrodė, kad tai tikrai ypatinga šventė. Aš manau, kad ir dabar vaikai jaučia tą patį. Ką palinkėtumėt jiems švenčių progą? Būti sveikiems, linksmiems ir kad kalėdų senis ateitų su dideliu maišu dovanų. Įtemptose ir labai permainingose namų rungtynėse Kėdainiai Triobet Lietuvos krepšinio lygos pirmojo rato 8 turo mače paskutinėmis rungtynių minutėmis parklubdė ant menčių svečius iš Pasvalio Pieno žvaigždžių komandą rezultatu 86-84. Po pirmojo kėlinio 27-20 pirmavo Kėdainių ekipa. Antrajame ketvirtyje sužaidus 4 minutes žaidimą su aktyvinusi Pasvalio komanda spurtavo ir išlygino rezultatą, o netrukus jau turėjo nedidelę persvarą savo rankose. Iniciatyvą perėmė svečiai vienu metu jau pirmavo 8 taškais, tačiau iki didžiosios pertraukos kėdainiškiams pavyko priartėti iki 2 taškų deficito. Rezultatas buvo 49-51. Įpusėjus trečiajam ketvirčiui Kėdainių komanda susigražino pirmaujančias pozicijas, tačiau neilgam, nes netrukus svečiai rezultatą išlygino, o iki kėlinio pabaigos, tiksliau tiek polime, tiek gynyboje žaidė pasvaliečiai, turėjo jau 8 taškų pranašumą. Rezultatas buvo 75-67. Paskutiniajame kėlinyje rezultatas keitėsi tai kėdainiečių, tai svečių naudai. Tačiau likus 22 sekundėm, Kėdainių ekipa įsiveržė į priekį vienu tašku. Tuomet Pasvalio komanda suklydo, o į žaidimą puikiai įsiliejusio Vytauto Šulskio ranka lemiamu momentu nuo baudų linijos nesudrebėjo. Tad taikliai realizavęs baudos metimą, o kita trenerio nurodymų prametęs, nepalikdamas jokių šansų paskutiniai varžovų atakai, šis žaidėjas įtvirtino labai svarbią pergalę kėdainiškių komandai. Pirmiausia, noriu padėkoti sirgaliam, kurie tikrai buvo mūsų šeštasis žaidėjas. Ir Pasvalio atvažiavo daug sirgalių, bet malonu tikrai, kad jautėm palaikymą. Džiaugiuosi kiekvienu, kuris buvo aikštelė ir net kurie nebuvo, palaikė komandą nuo suolo. Tikrai šauniai atliko savo darbą. Neturėjom Aurimo Domaičio pagrindinio centro, kuris vakar labai skaudžiai nukrito ant nugaros ir
nu, nežinom, kuriam laikui iškrito, pirmąjį tai galėsim pasakyti plačiau. Ir aišku, ta sudėtis tokia eksperimentinė gavusi, žaidėjai, kurie nežaidžia centro pozicijoje, pradėjo žaisti, nu sunku, bet dėl to ir natūralu, gera komanda Pasvalio, tikrai turi, jūs pažiūrėkite, turi Lietuvos ateitį, tai yra ten 3-4 Lietuvos jaunimo rinktinių žaidėjus, turi stiprius legionierius, žaidusius aukštuosius lygiuose, tai vėlgi, tai stipri komanda. Tai dėl to toks tas bangavimas. Jie geriau biškutį pakeičia kažką, tai mes pakeičiam ir taip gavosi. Antradienio Kėdainių garse publikuojamas reportažas iš susitikimo su žymiaja Beata Nicholson, kuri kėdainiečius žada nudžiuginti trečiąją receptų knygą. Taip pat siūloma ir intriguojantį pažintis su žaviomis krepšinio šokėjomis Chili Dance, kurios linksmina krepšinio sirgalius per krepšinio rungtynių pertraukėles, kai Kėdainių triobet komanda žaidžia namuose. Publikuojama nemažai reportažų iš savaitgalio renginių, neįgaliųjų dienos minėjimo, moksleivių konkurso galim ir ramios advento popietės su etnografiniu ansambliu Jorije. Pranešama, kokie vaikų vardai šiais metais Kėdainiuose buvo populiariausi. Publikuojama gausybė reportažų iš sporto rungtynių, besidomentiems sveikata dienoraštis iš jogų stovyklos. Neabejingi skanumynams kviečiami paragauti žydų kulinarinio paveldo, o norintis papuošti savo buitį, pasigaminti gražių ir naudingų daiktų savo rankomis. Pats metas Kėdainių garsą užsiprenumeruoti 2012 metams. Pigesnių prenumeratos kainų dar nebuvo. Gruodžio 9 dieną vyks kalėdų eglės įžiebimo šventė. Nuo 12 iki 13 valandos didžiosios rinkos aikštėje gerumo šventė, tegul kalėdos būna dosnios ir kvepia imbirų. Dalinsimės širdžių šilumą kalėdinėmis dovanėlėmis, imbirų kvepiančiais piragais ir arbata. Nuo 15 iki 18 valandos vyks kalėdų mugė. Nuo 16 iki 17 valandos jos vainių moterų klubo Aušra labdaringa akcija Maltiečių sriuba. 16 valandų 15 minučių iki 16 valandų 45 minutės Kėdainių kultūros centre vyks nykštukų suvažiavimas. Kviečiami visi Kėdainių krašto vaikai ir jos lydintys asmenys pasipuošę nykštukų kepuraitėmis. 16 valandų 45 minutės didžiojoje gatvėje išsidrieks ilgiausia pasaulyje kalėdų senelio nykštukų palyda iš Kėdainių kultūros centro keliaujantį į didžiąją rinką įžiebti kalėdų eglės. 17 valandą didžiosios rinkos aikštėje vyks kalėdų senelio ir žymių krašto žmonių sveikinimai, studenčių ir Pauliaus koncertas, ugnies ir pirotechnikos šou Žiemos pūga. Veiks kalėdų senelio paštas. Kviečiame dalyvauti. Kėdainių kultūros centre gruodžio 19, 20, 21, 22 ir 23 dienomis, 10, 12, 14 valandomis linksma šventė vaikams šaldų buldų kalėdos. Kartu su Kėdainių kultūros centro vaikų ir jaunimo teatro studija Polėkis, vadovė Genovaitė Šiaučiūnienė. Susitiksite ir su kalėdų seneliu. Bilieto kaina 8 litai, įstaigoms ir organizacijoms 15 litų. Užsakymai priimami ir informacija teikiama telefonais 529-78, 8612-65321 ir 8614-65308. Gruodžio 7 dieną 18 valandą daugiakultūrėme centre džiazo pianisto Arno Mikalkėno muzikinio projekto solo fortepijonas premjera. Bilieto kaina 10 litų. Gruodžio 10 dieną 16 valandą daugiakultūrėme centre grupės Atika akustinis koncertas. Bilieto kaina 10 litų.